at the start of a new fishing season, that we may cast with skill and fish in hope. And I now bless this water in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Aš šiandien pagausiu didelę. Aš šiandien pagausiu didelę. Jis šiandien pagaus didelę. Labas, Hebra. Pirmas mūsų šių metų vlogas, pirmas mūsų darbelis su Gedu. Ir pradedam jį puikia nuotaika ir jau tradicinė tapusią dainą Lašišų žvejo arsenale. Ši žiema mūsų lašišų žvėjus, aplamai mūsų muselininkus tikrai lepina, nes mes galime visą žiemą be problemų žvėjoti didžiojai daugumoj savo mėgstamų upių. Gaudyti tiek lašišas, tiek šlakius, tiek upėtakius ir tai yra tikra fantastika. Būtent todėl mes sugalvojame padaryti keletą video apie žieminę žvėjimą, tai šiuo atveju apie lašišų ir šlakių žvėjimą. Ir važiuodami tiesiog nutarėm pradėti nuo filosofijos, nes žvejyba, ypatingai tokia sudėtinga kaip lašišų žvejyba, be filosofijos jinai yra tik tuščia vieta. Savo metus aš asmeniškai pradėjau nuo labai įdomios ir gaila trumpos kelionės į muselinės žvejybos kultūros žydinį šaltinį, kaip pavadinsi, tai yra Škotija. Sąlygos nebuvo labai draugiškos, nes prieš mums atskrendant prasiautė kažkoks tai uraganas, škvalas ir žodžiu prilyjo, pakilo visos upės. Kitas dalykas, mes žvejojame tik tai 2 dienas, kas tokiai žvejybai naujoje aplinkoje, naujoje upėje yra tikras iššūkis, bet nepaisant to visa kita pavyko. Taigi šiek tiek įspūdžių apie Škotiją video gale. Taip pat parvežiau lauktuvių, kurias padovanosiu vienam iš jūsų. Jei jau kalbam apie Škotiją, dvasę, spiritą ir kultūrą, tai aš turiu jums didžiulį butelį gero škotiško viskio nuo Tay upės kranto, kurį padovanosime, o už ką tai paskelbsiu gale video. Ir kodėlgi filosofija ir kodėl mes pradedam pirmą savo vlogą apie lašišas nuo filosofijos. Grįžus iš Škotijos, manęs draugas klausė, kaip pasisekė kelionė. Kaip pasisekė puikiai, sakau, fantastiškai pasisekė. Tada sekantis klausimas buvo, kiek pagavai žuvų? Nei vienos. Ir būtent tas vertinimas, kai pamatai žmogų, kad tu vertini žvejybą kaip puikia, nuostabė, pačia geriausia ir nepagavai žuvies, tai daugam tiesiog nesueina galai. Taigi visa tai yra tik požiūrio klausimas ir mano asmeninis požiūris į lašišų žvejybą, aplamai žvejybą, yra daug gilesnis ir man žvejyba neprasideda ryte ir nesibaigia vakare. Lašišų žvejyba man prasidėjo nuo tada, kai aš pirmą kartą apie jas pagalvojau, pradėjau gilintis ir domėtis ir jinai tęsiasi kiekvieną dieną ir jinai tęsiasi iki tol, kol pasibaigs mano aplamai visos žvejybos. Ir tokį vertinimą, kaip kad jei nepagavai žuvies, tai žvejyba yra nepavykusi, tai aš tiesiog laikau paviršutinišku. Ir man asmeniškai reikia kažko daugiau, kažko giliau ir man turi būti filosofija už viso šito. Pats žuvies sugavimo aktas, jisai aišku yra geras daiktas, malonus ir žuvį pagaut aš mėgstu ir noriu aš ją pagaut, bet tai yra gana paviršutiniškas dalykas, nes pakeliui su
pakeliui į žvejybą, pakeliui su visu tuo, ką tu darai, tu gauni daug daugiau ir daug vertingesnių dalykų. Tu pamatai skirtingą aplinką, sutinki skirtingus žmones, ištisai renki informaciją, analizuoji. Čia net toksai klausimas, kurį aplamai šitą požiūrį gyvenime visur reikėtų taikyti, kai tu turi didelį kažkokį tai tikslą, o pagauti lašišą ar šlakį tai yra tikrai nemažas tikslas, nes tai yra sudėtingas dalykas. Tai kiek kartų tu tame kelyje suklupęs, nukritęs, sugebi atsistoti ir eiti toliau? Kiek sugebi pasimokyti iš pralaimėjimų, iš klaidų, iš blogų ėjimų? Tai vat man lašišų žvejyba, kaip ir muselinė aplamai, būtent su tom ir asocijuojasi, kad tu turi visą laiką kažkokį tai, išsikeli kažkokį tai didelį tikslą ir jį keliauji. Ir tu nematai viso to, kaip maža dobutė po kojom, ar akmenukas, ar bala kelyje, tu matai didelį tikslą kažkur gale ir eini, ir tas visas problemėlės sprendi. Tai vat man tai yra tam tikra filosofija ir lašišų žvejyba man padeda, kaip ir tarkim ėjimas sportuoti, ar ten rytais keltis anksčiau padaryt mankštą, tarkim, toks savęs kontroliavimas, savęs tikrinimas, savęs išbandymas ir grūdinimas, kurį tu paskui gali pritaikyti visai kitose srityse. Tai, tai yra lašišų žvejyba man asmeniškai. Na ir galiausiai, kokie buvo tie įspūdžiai iš Škotijoje, kad nieko nepagavus, man ten tai patiko. Tai visų pirma, aišku, gamta. Kalnai visą laiką yra gražu ir gerai. Kalnuose visą laiką yra nuostabių upių. Akmeninė architektūra, pilis ant upės kranto, akmeniniai tiltai, archaiška viskas, taip tikrai toks jaučiasi senovinė dvasia. Viskio daryklos ant upės kranto. Teko aplankyti viskio daryklą, iš kurios parvežiau lauktuvių. Tai tikrai, tikrai nuostabių dalykų ten yra. Ir kvapai kokie, ir tas 12 metų viskiukas yra nuostabus. Beje, Hebra jį pylė ir į upę lašišų sezono atidarymo metu. Toliau važinėjo visi prieš eismą, kas atrodė pakankamai neįprasta. Visą laiką atsisėdęs keleivio pusėje ieškojau sankabos, tik įlipė į mašiną, iš karto ieškai pedalo. Žvejot važiuodavom, pavyzdžiui, pro Hario Poterio autorės namus, dvarą. Pilna prišaudytų fazanų, nes pas juos ten labai populiaru. Visi medžioja fazanus. Ir kas svarbiausia, lašišinės upės, kuriuose šviežia žuvis pradeda eiti jau žiemą. Jau žiemą mes matėme vieną kitą išėjimą, gaila vanduo buvo aukštas, pagauti nepavyko, bet normaliai pavasarį, kovo, balandžio mėnesį ten pilnu tempu keliauja šviežutėlės lašišos ir Hebra jas gaudo iki pat vėlyvo rudens. Tai čia nais man, kaip žvejui, tai patiko, suprantama, labiausiai. Paskutinis yra atidarymas. Paskutinis, bet tikrai ne paskutinis pagal svarbą. Upės atidarymas, būtent to byto, kuriame mes buvome, kurį prižiūri šefuoja Tomas, mūsų bičiulis, apačioj numesiu nuorodą į jo puslapį, riša nuostabias lašišinės muses ir gidauja Škotijos upėse. Ačiū Tomai beje už svetingumą ir už muses, kurias man padovanojai. Taigi atidarymas tai yra kažkas tai tokio. Tu supranti tikrai, kad žmonės tą upę dievina ir vertina. Pastorius skaito kalbą, laikydamas medinį kryželį, kurį po šitos apeigos meta į upę, tada pilamas viskis, sakomos kalbos, fone groja dūdmaišiai ir tai atrodo nepakartojama. Žmonės tikrai tą upę myli, vertina tą užsiėmimą, žuvį ir to mums tikrai reikėtų pasimokyti. Ir būtent dėl tokių dalykų keliauji į svečias šalis pasižiūrinėti, kaip žmonės gyvena ten, kokia kultūra, kaip prižiūri upes, kaip tvarkosi su aplinka. Tai iš tikrųjų yra kažkas tai stulbinančio, kad tu stovi, stebi visą tą ir šiurpuliukas eina. Tikrai yra iš ko pasimokyti. Ir kad ir kaip buvom mažai pasiruošę įrangos, nes teko keliauti lėktuvu, nušoviau keletą kadrų iš atidarymo.
at the start of a new fishing season, that we may cast with skill and fish in hope, and commit ourselves to care for the salmon and trout and the resources nature provides. We ask this through Christ our Lord. And I now bless this water in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Cingu lingu, kaip sakant. Gero sezono dar. Jo, kad sezonas būtų geras. Ir visiems, kas žiūrės šitą video, galiu pasakyti. Reikia pradėti nuo šito. Visa esmė yra šito. Nepatinka, negerkite, žiūrėkite ir pavydėkite. Parvežti butelį paskanaut, kas norės iš muselinės hebros. Butelį tušė. Gero gėrimo nereik dalintis. Tai upės vandenį. Na ir pagaliau mūsų kelias pakeliui į kempą ant Šventosios kranto, kur mes darysime sekančius video apie lašišų ir šlakių žvejybą dvirankiais žiemą. Artėja į pabaigą. Todėl beliko tik tai paskelbti konkursą ir pasidalinti viskiu su jumis. Sąlygos labai paprastos. Spauskite patinka po mūsų video. Pakomentuokite ir pats originaliausias ir labiausiai mums patikęs komentaras bus įvertintas 12 metų viskio buteliu. Taip kad, Hebra, susitiksime visai ne už kalnų ir sekantį kartą jau įsibridę iki kelių upėje. Bam!